Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki. Sveiki. Sveiki visi, patronai, ačiū, kad remiat. Mes pradedam eilinį Bačiulis ir Ramanauskas epizodą, temas matot. Pavarysim. Nu, labai įdomus dalykai vyksta pasaulyje. Taigi, bet štai pradėkime nuo tokios smulkios įdomybės. Taip. Algi, tu atsimeni tokią dainušką, kuri buvo sovietinių narkomanų himnas. Učkuduk, tri kalotsa, kak hačiu, u kalotsa. Kas nesupranta, išverčiu. Učkudukas, trys šuliniai, kaip man norisi susileisti adatą. Čia buvo tokia uzbekų, jeigu neklystų, ansamblio jela, absoliutų šlageris, vėlyvojų sovietmečių. Taip. Vat, apie kurį aš nekalbėčiau, jeigu ne vienas įdomus dalykas, apie kurį aš perskaičiau visai neseniai, mane labai maloniai įdomiai nustebino. Žinia, kad šita daina galėtų būti įtraukta, tiesiog turėtų būti įtraukta į visus Open Source Intelligence vadovėlius. Kodėl? Tai buvo žiaurus KGB, kuri buvo atsakinga už valstybės paslapčių saugojimą Sovietų Sąjungoje prakolas. Aha. Nes dainoje skamba tokie žodžiai, kad kiekvienas senolis Učkudukė jums pasakys, kaip išaugo dykumoje šis miestas ir kaip šovė jo aukštieji bokštai į mėlyną į dangų. Liuboj Učkudukė, raskažat staryk, как город красавец в пустыне возник, как в синее небо сметнулись дома, и как удивилась природа сама. Dabar sekundėlė. Učkudukas, tai yra iš tikrųjų toksai miestelis, ten 30 tūkstančių gal gyventojų, kai dabar yra, jisai tikrai buvo Sovietų Sąjungoje pastatytas karakumų ar kizilkumų dykumoje, bet tikrai dykumos vidury, sovietai pastato miestą. O kadangi... Sniečkų pastato. Jo, sniečkų pastato. Na ir natūralus klausimas, bet nu, sovietai, aišku, keisti žmonės buvo, bet jie vis tiek turėjo savo logiką. Ir statyti šiaip savo dykumoje miestą, nu, vadinės ten kažkas yra. Nu, tai kaip ir sniečkus. Ne, tai panašiai, bet arba ne visai elektrienai. Tai. Arba elektrienai. Bet kuriuo atveju, kai sakoma, jeigu yra diskusija, ten buvo tokia, kodėl sovietai tos dainos neuždraudė. Uh-huh. Jis buvo jau tapusi super šlageriu. Taip. Ir jeigu jie, spėliojama taip, kad jeigu jie būtų uždraudę. Atrodo, per Galvoje Ganiokė pirmą kartą parodė. Gali būtų. Visi iškart būtų atkreipę dėmesį, kad kažkas vadinas nutiko ir būtų pradėję... Nu, daina... Jeigu būtų uždraudę. Jo, jeigu būtų uždraudę, visi būtų pradėję aiškintis, kam reikalas, ja. O dainą galima uždrausti tik dėl žodžių, tada būtų pradėję knistis prie tekstų. Taip. Ir tada būtų pradėję klausti, nu, vat, sovietai dainuoja, kaip jie pastatė dykumoje miestą. Ops. O iš tikrųjų pasirodo, kada sovietai sukonstravo atominę bombą, 49 metais išbandė, pas juos kilo kita rimta problema, pas juos nebuvo pakankamai urano tam, kad gaminti reikiamą kiekį kovinių galvučių. Ir prasidėjo masinės urano paieškos visoje Sovietų Sąjungoje. Na, buvo įsivaizduojama, kad ieškoti reikėtų kulnuos kalnuose, geriausiai tolimuosios rytuose, kur ir buvo tenai. Aš pas esu buvęs Jakutijoje ir lėktuvų skrendi ir matai, kaip ten tie užsementuotos sopkų, tokios kaip lombos įstatytos, vadės išdirbto. Sopka, tai čia viršukalnis. Jo, tokia, nu, kalva. Atvartoj kalvoj, tokia didžiulis cemento lopas. Ir kai įsivaizduoti, matyti, kokia 100 metrų diametras galbūt, žinai, taip fiziškai. O taip, tai buvusi urano šachta. Ir štai tuo metu sovietai buvo pakankamai pažangus, jie ieškojo urano skraidydami lėktuvais tais specialiais davikliais, kurie fiksuodavo radiaciją. Nu ir paskandant virš karakumų dykumos kalė. Taip galingai, žinai, tada jau nusintė bandomasias partijas ir tai geologų pirmoji partija, kur ten nuvyko, jinai iš tikrųjų iškasė tris šulinius. Įdomu, kiek jie gyvena po to laiko, turint omenį požiūrį į žmogaus saugumą. Dievai ten žino, kiek jie laiko gyveno, bet iš tikrųjų vidury dykumos buvo aptikta milžiniškos urano kasyklos, kurios dirba iki šiol.